Savaitinė valiutų rinkos apžvalga pristato Forex faktorius. Ateinantį savaitę, rugsėjo pirmoji savaitė, ypatingai svarbi rinkose, viso pasaulio centriniai bankai rengia konferencijas, ypatingai laukiama yra Europos centrinio banko konferencija, na ir greičiausiai jau ateinančią savaitę ruduo, na, į rinkas dažniausiai sugrįžta didėjai rinkos buliai ir meškos, instituciniai dalyviai, todėl apyvartos volatilumas rinkose turėtų būti didesnės ir aišku, čia yra galimybės traderiams užsidirbti visada tokios aktyvesnės rinkos sąlygomis. Ateinančią savaitę bene labiausiai iš visų centrinio banko konferencijų yra Europos centrinio banko konferencija, kuri bus rengiama ketvirtadienį. Na ir žinoma, iki šitos konferencijos buvo daug rinkoje kalbama apie tai, ar centrinis bankas imsis papildomų, reiškia, stimulų ar nesims. Tačiau Europos centrinis bankas buvo pasisakęs, kad tol, kol nesulauks infliacijos pranešimų už rugpjūčio mėnesį, tol, na, neskubės daryti kažkokių tai greitų sprendimų. Na ir praėjusią penktadienį mes turėjome infliacijos rodiklius iš eurozonos, na ir iš tikrųjų infliacija, jeigu žiūrėsime infliaciją išskaičiuojant tabako, maisto produktų kainas ir taip pat energetikos kainas, mes matome, kad šiek tiek neženkliai didėjo, tačiau bendra infliacija, neskaičiuojant šitų produktų, neišskiriant šitų produktų, yra sumažėjusi. Tai 0,3%, tai yra dar toliau nuo 2% Europos centrinio banko siekiamo tikslo. Tai iš tikrųjų kažką daryti Europos centrinis bankas turės, tačiau ar jis tą darys per šią konferenciją ar per kitą, čia yra ir klausimas, tačiau kad kažkas tai bus užsiminta jau konkretaus apie galimus veiksmus, tai yra labai tikėtina. Ir aišku, Europos centrinis bankas savaitinėme naujienų žurnale mes nagrinėjame galimas opcijas, apie jas galite pasiskaityti plačiau Forex Factor LT tinklalapyje, tačiau yra du tokie sprendimai, kaip centrinis bankas gali paruošti rinkas būtent savo stimulams, tai greičiausiai per šią konferenciją ECB tiesiog sumažins BVP augimą už 2014 metus ir infliacijos prognozę. Apie tokias opcijas yra užsiminęs praėjusią savaitę Evaldas Novotny, Austrijos centrinio banko valdytojas ir vienas iš Europos centrinio banko valdybos narių, įtakingų narių. Tai ši yra perspektyva galima. Taip pat galimas užsiminimas apie turtų padengtų vertybinių popierių supirkimus. Tai yra asset-backed securities vadinamus, tai reiškia, tai jau būtų toksai konkretus veiksmas stimulų, ekonominių stimulų, monetarinių stimulų sprendimas. Na ir šitas, aišku, veiksmas turėtų didesnį poveikį eurui. Turiu minti neigiamą poveikį eurui. Mes matėme visą rugpjūčio mėnesį, nuo pat gegužės mėnesio euras smuko prieš dolerį pakankamai agresyviai ir bendrai rugpjūčio mėnesis doleriui buvo ypatingai sėkmingas, kadangi ne vien dėl to, kad galima sakyti, kad Amerikoje išeina blizgantis rezultatai, bet tiesiog vien dėl to, kad nėra geresnių alternatyvų šiai dienai rinkoje kaip doleris. Na ir ateinančią savaitę, pirmas mėnesio penktadienis, Amerikos darbo rinkos rodikliai labai svarbus skelbiami, kaip visada, reiškia, non-farm employment change, yra prognozuojama, kad bus sukurta daugiau kaip 220 tūkstančių naujų darbo vietų, išskyrus žemės ūkio sektorių. Iš tikrųjų, ta prognozė galima pilnai pasitikėti, praėjusią savaitę buvo savaitinės bedarbystės paraiškos, jos išėjo geresnės, na ir tuo pilnai galima tikėti. Tiesiog jeigu tai pasižiūrėjus, jeigu bendrai būtų sukurta daugiau kaip 200 tūkstančių darbo vietų, tai nebūtinai 220 tūkstančių, jeigu netgi blogiau negu kad prognozuota, greičiausiai rinkos priims šią naujieną kaip teigiamą. Taip pat bus skelbiamas bedarbystės lygis, jisai prognozuojama, kad sumažės iki 6,1%. Na, seniai Amerika nematė tokio žemo bedarbystės lygio, tai būtų labai didelis pozityvas. Na ir šalia to, kaip yra kūriamos darbo vietos tam, kad didėtų infliacija ir tam, kad Amerikos centrinis bankas būtų labiau pasitikintis dėl, reiškia, monetarnės politikos, yra labai svarbu matyti average hourly earnings, tai yra valandinio darbo užmokesčio didėjimas, ar jisai didėja, ar jisai nedidėja, nes jeigu tik tai nedidėja darbo užmokestis, na, tikėtis infliacijos augimo, vartotojų pasitikėjimo, mažmeninių pardavimų didėjimo yra sunkoka. Todėl čia yra ypatingai svarbus rodiklis. Bet kokiu atveju Amerikos centrinis bankas jau po truputį eina geresniu keliu, tai yra mažina monetarinius stimulus ir spalio mėnesį galutinai sustabdys obligacijų supirkimo programas. Na, o dabar tik tais klausimas, kada bus didinamos palūkanų normos. Greičiausiai tas greitai neįvyks, na, tam reikia iš tikrųjų
gerokai geresnių rodiklių iš Amerikos. Ateinančią savaitę daug Federalinio rezervų banko prezidentų kalbės, tai yra FOMC memberis Fisheris, tai yra Kocher Lakota, tai yra Ploseris. Na ir iš tikrųjų matysime pagal jų pasisakymus, jau bendrai per ateinančios savaitės visą jų pasisakymo, tą mozaiką mes matysime, dar kitą savaitę galėsime pasidaryti išvadas apie tai, kokia linkme daugiau planuoja judėti Federalinis rezervų bankas. Ateinantį savaitę prasidės iš karto nuo svarbių pranešimų iš Kinijos, tai yra gamybos sektoriaus užsakymų vadybininkų indeksas, viena labiausiai laukiamų naujienų žaliavinėms valiutams iš Kinijos, yra prognozuojamas ekonominis sulėtėjimas Kinijai. Primenu, kad netgi ir Džordžas Sorošas, vienas garsiausių pasaulio investuotojų, po truputį jau iš tikrųjų rinkose vis pasisako dažniau apie Kinijos ekonominio augimo sulėtėjimą, yra tas realu. Pastaruoju metu išeinantis rodikliai iš Kinijos nėra tokie džiuginantis, todėl į Kinijos rodiklius turėsime žiūrėti po padidinamoju stiklu ir jeigu tik tais Kinijos rodikliai išeitų prastesni, iš karto rinkos atidarimo metu, būtų galima planuoti Australijos dolerio ir Naujosios Zelandijos dolerio pardavimus porose su doleriu. Australijos doleris jisai juda intervališkai, ir bet koks šitas kilimas tai nėra kylantis trendas, kylanti banga intervale, ties intervalo viršumi žinoma, kad yra didesnis meškų spaudimas žemyn ir dabar, sakykime, net ir iš techninės analizės pusės yra daug geriau ieškoti pardavimų, todėl bet kokio pakilimo metu ties 93.75, 93.90 ieškoti sell pozicijų būtų protingesnis sprendimas. Pramušus štai šitą tendencijos liniją vėlgi būtų galima sell, stop lossas turėtų būti virš viršūnių, o pelno tikslas iki pat intervalo dugno. Pelno nuostolio santykis išeina kiek geresnis negu 1:1, tai yra tokia situacija, kada galima prekiauti. Prekyba intervale 55% tikimybė, kad sandoris sell atidirbs yra ties šita vieta, ties 93.75, 93.60 kaina. Pramušus jau šiek tiek mes gautume blogesnę kainą. Iš karto rinkos atidarimo metu apsimoka stebėti Australijos dolerį, kadangi po rinkos atidarimo iš karto pirmadienį paryčiais gali rinka pasispigliuoti iki 93.75 ir čia galima short pozicijos. Pramušus trendinę liniją vėlgi short pozicijos, jeigu tik tais Kinijai naujienos išeitų blogos. Jeigu rinka sugalvotų, jeigu iš Kinijos naujienos išeitų geresnės ir rinka pramuštų 93.75, prognozė keičiasi, ir būtų galimybė ieškoti pirkimo pozicijų. Be negeriausiai ieškoti pirkimų, tuomet atsirastų Australijos doleris Japonijos jenos poroje, kadangi, kaip minėjau, Japonai greičiausiai darys papildomus monetarinius stimulus. Praėjusi savaitė Japonijai buvo tokia tikrai blogų pranešimų savaitė, nei vieno gero rodiklio iš Japonijos nesulaukėm, o tai buvo labai svarbus rodikliai. Tai pradėkime nuo to, kad namų ūkio išlaidavimas yra labai ženkliai sumažėjęs. Tai dėl ko Japonijai mažėja namų ūkio išlaidavimas? Dėl to, kad buvo padidintas pridėtinės vertės mokestis pirmą kartą per daug metų, sentimentai iš karto vartotojų mažėja ir namų ūkio išlaidavimas mažėja. Infliacija nedidėja, mes turime bedarbystės lygį padidėjusi, kas yra labai reta Japonijai, turime sumažėjusią pramoninę produkciją. Ir tas visas duoda tokį labai neigiamą foną Japonijai. Neigiamas tas fonas, jisai spaudžia centrinį banką greičiau imtis papildomų monetarinių stimulų, norint pasiekti 2% infliacijos tikslą, kas yra siekiama tai stimulais nuo 2013 metų. Tai faktiškai Australijos doleris, Japonijos jena viena iš geriausių valiutų porų ieškoti pirkimams. Iš palūkanų normos uždirbinėjantis traderiai čia laiko ilgas pozicijas pakankamai ilgą laiką, dėl to bet kokį pakritimą, jeigu ir Kinijai išeitų blogesnės naujienos, bet kokį pakritimą naudoti tam, kad nusipirkti ties 96.50, galima korekcija iki čia, jeigu blogesnės išeitų Kinijai naujienos, vis tiek ieškoti pirkimų. Jeigu tik tais Kinijos naujienos išeina geresnės, būtų galima pirkti netidėliotinai, stop lossas teisingas turėtų būti žemiau 96.50, o pelno tikslą reikėtų statyti bent jau 1:1 rizikai, kadangi mes turime labai ryškų trendą ir prekybą pagal trendą. Žinoma, ne tik tai Kinijos naujienos ir Australijos naujienos bus skelbiamos ir Naujosios Zelandijos naujienos iš karto pirmadienį, tik rinką atsidarius, mes turėsime, reiškiasi, trade indeksas iš Naujosios Zelandijos, jisai prognozuojamas blogesnis. Antradienį mes turėsime building approvals, tai yra statybų leidimai Australijoje, tai labai svarbus rodiklis, kadangi Australija stringanti kasybos sektorių
bando kompensuoti nuostolius iš kasybos sektoriaus būtent pagal namų rinką, skatina namų statybas. Tai jeigu, sakykime, namų statybos striktų Australijoje, tai būtų labai neigiamas faktorius Australijos doleriui. Naujosios Zelandijos doleris, jisai iš tikrųjų juda platėjančiame kanale. Negalima pasakyti, kad dabartinis kilimas tai yra kylantis trendas, tai yra tiesiog korekcija, šiaip trendas yra krentantis. Dėl to bet kokį pakilimą ieškoti pardavimo pozicijų. Na ir turint mintyje, kad Kinijos naujienos labai tikėtina išeis blogesnės, tada iš karto ieškoti po rinkos atidarimo, netgi būtų galima ieškoti short pozicijų. Na, stop lossas meškų turėtų būti pardavėjų virš kanalo, virš linijos, virš pasipriešinimo linijos, ties 8,435. Jeigu rinka įveiktų štai šitą liniją, važiuotų iki 8,450, ties 8,450. Vėlgi galioja short pozicijos, tai yra šitoje vietoje stop lossas išeitų nedidelis šičia, tada iš tikrųjų išeitų 2:1, 3:1 pelno nuostolio santykis pardavėjams. Tai čia short būtų iš tikrųjų pakankamai protingas sprendimas ieškoti shortės 8,450, 8,480 toje zonoje su nedideliu stop lossu ir pakankamai gerų pelno santykių. O šiaip nuo rinkos atidarimo jau iš karto būtų galima ieškoti pardavimo su irgi 2:1 pelno nuostolio santykiu. Ateinantį savaitę svarbi Anglijai, iš tikrųjų laukiame Anglijos dolerio, Anglijos svaro brangimo. Tai pirmiausia, tai bus skelbiami gamybos sektoriaus užsakymo vadybininkų indeksas ir paslaugų sektoriaus užsakymo vadybininkų indeksas. Vienas iš indeksų bus skelbiamas pirmadienį, tai yra gamybos sektoriaus, o paslaugų sektorius, matysime, bus skelbiamas trečiadienį. Tai jeigu tik tais paslaugų sektorius ir gamybos sektorius parodys sveikatą, parodys geresnius, išeis geresni rodikliai Anglijai, ypatingai Anglijos svaro, galima sakyti, teigiamai veikia praėjusios savaitės rodikliai, kurie išėjo geresni. Na ir matome vis didesnius bandymus pramušti intervalo zoną. Bendrai praėjusią savaitę labai tokiam mažame intervale rinka judėjo ties 8,600. Jeigu rinka pramuš 8,600 intervalai viršų, galima didesnė korekcija viršų iki 8,725. Tai iki tos vietos būtent ir laukiame Anglijos svaro kilimo. Na, ties 8,725 būtų galima jau ir paieškoti ir short pozicijų su nedidelė rizika ir 2:1 pelno nuostolio santykių. Jeigu rinka atsimušinėdama, jeigu rinka pramuštų 8,600, padarytų korekciją, nebesuformuotų naujo dugno ir vėlgi pramuštų 6,725 kainą, greičiausiai prasidėtų trečia banga ir tada jau mes turėtume didesnį Anglijos svaro kilimą, kuris pradžių būtų galima vadinti kaip korekcija viso šito kritimo, vėliau būtų galima galvoti apie tai, kad trendas kilimo, trendas ilgalaikis, ilgai besitęsiantis kylantis trendas prasitęs GBP USD poroje. Tai vėlgi, Anglijos svaras bus ta valiuta, kurią reikėtų atidžiai stebėti ateinančią savaitę ir GBP JPY valiutų pora viena iš perspektyviausių. Kalbos apie tai, kad japonai turės didinti monetarinius stimulus vis aktyvėja rinkui, dėl to bet kokį pakritimą Anglijos svaro. Jeigu išeitų naujienos prastesnės iš Anglijos, tai yra paslaugų sektorius, gamybos sektorius, Anglijos svaro pakritimą naudoti tam, kad nupirkti. Tai reiškia, pirmas pakritimas galėtų būti iki 172 kainos, tai čia būtų galimas pirkimas, stop lossas žemiau 171,50, na, o pelno tikslas turėtų būti bent jau 1:1 pelno nuostolio santykis. Iš karto rinkos atidarimo metu, jau netgi ir rinkos atidarimo metu nesulaukus rodiklių būtų galima daryti pirkimus. Pirkimas būtų toksai šiek tiek agresyvesnis, vien jau pagal tą, kad vyksta rinkoje vadinamas breakoutas, tai būtų stop lossas 50 punktų, take profitas irgi 50 punktų iš karto po rinkos atidarimo. Na, o kitą pirkimą būtų galima orientuotis tiesiog žemesnė kaina. Anglijos svaras taip pat yra svarbu stebėti prieš eurą. Na, mūsų prognozės dėl euro pigimo prieš Anglijos svarą pasiteisino, dėl to, jeigu tik Anglijai išeitų blogesnės naujienos pirmadienį ir trečiadienį, greičiausiai euras GBP koreguosis ir bet kokią korekciją panaudoti tam, kad vis tiek užeiti į short pozicijas. Nepalyginama situacija Anglijoje pagal rodiklius ir eurozonoje. Bendrai yra, sakykime, atsigavimas labai netolygus, dėl to čia yra tikrai neblogos galimybės ir netgi nereikėtų laukti labai didelių korekcijų. Artimiausių metų jau 15 minučių grafikuose, mažose grafikuose geriausiai ieškoti užėjimo taškų. Tik tais rinkai pasikoregavus nuo dabartinės kainos iki 7,920, 7,920
7,25, vis tiek jie egzistuoja short pozicijos, na, žinoma, stop lossas turi būti virš 7,950, 7,960, na, o pelno tikslas, kol kas mes judame intervale, pelno tikslas iki intervalo dugno, tai būtų iki 7,875. Na, pelno tikslas 1:1 išeina, tai net ir iš karto atidarimo metu rinkos galima galvoti apie pirkimus su labai nedidelė korekcija. Kanadai praėjusią savaitę išėjo geros naujienos ir penktadienį vėlgi turėsime Kanadai svarbius rodiklius, tai yra darbo rinkos rezultatai, bedarbystės lygis, employment change, tai yra kiek sukurta naujų darbo vietų. Kol kas Kanados rodikliai duoda šiokį tokį pozityvą ir ateinančią savaitę Kanados centrinis bankas taip pat rengia konferenciją. Jeigu jisai bus šiek tiek daugiau optimistiškas dėl situacijos, tai gali labai teigiamai veikti Kanados dolerį. Vėlgi mūsų prognozė euro Kanados dolerio poroje labai gražiai teisinasi, na ir euros Kanados doleris jau pasiekė pelno tikslus, kuriuos buvome planavę. Dabar vėlgi, kai trendas yra labai ryškiai krentantis, dėl to bet kokį pakilimą naudoti tam, kad užeiti į pozicijas short. Tai faktiškai netgi rinkos atidarimo metu rinka gali koreguotis ir dviguba viršūnė artimiausia, kur būtų yra gerai parduoti, tai yra 4,367 kainoje. Dabartiniu metu mes turime tokį nedidelį pleištuką, kurį gali rinka pramušti, didesnė korekcija būti, na ir ties kaina 4,367 kažkur, tai vėlgi užeiti į short pozicijas gera proga. Bet kokiu atveju, bet kokį pakilimą, jeigu rinka daugiau ir kiltų iš karto ieškoti tik tai pardavimo pozicijų. Doleris, Kanados doleris taip pat, Kanados naujienos teigiamai veikia, Kanados dolerį jisai šiek tiek stiprėja prieš dolerį, tačiau mes nepamirškime, kad ir Amerikai naujienos pakankamai neprastos išeina. Todėl doleris, Kanados doleris, ta valiutų pora, su kuria prekiauti šiek tiek dabar yra, na, šiek tiek rizikinga, kadangi tiek Amerikai, tiek Kanadai išeina naujienos. Ateinančią savaitę vienu metu bus skelbiama ir Amerikai, ir Kanadai naujienos. Dėl to su USD Kanados dolerį siūlyčiau kol kas susilaikyti. Žymiai geriau yra Kanados doleris Japonijos jena, kur mes turime vis didėjančius lūkesčius dėl Kanados monetarinių stimulų papildomų. Na, Kanados doleris Japonijos jena artėja prie stipraus pasipriešimo 96.00, bet kokį pakritimą naudoti tam, kad ieškoti pirkimo pozicijų, na, artimiausia pirkimo pozicija 95.50 kanoje turėtų būti, paskui vėliau mes galime orientuotis ties 95.00, ieškoti tik tai pirkimo pozicijų. Ateinančią savaitę, jeigu penktadienį išeis blogos Kanadai naujienos, bet kokį pakritimą tą naudosime tam, kad užeiti į pirkimo pozicijas. Euras doleris pora iš tikrųjų irgi taip pat su eurų doleriu. Apžvelgsime dar ir euro dolerį. Išlikusi labai ryški tendencija, labai ryški kritimo tendencija ir dabar, sakykime, ateinančią savaitę, kas yra svarbiausia, tai yra svarbiausia stebėti Europos centrinio banko konferenciją. Per tą konferenciją centrinis bankas pasisakys apie tolimesnę savo politiką, ką jisai darys. Tačiau kol kas jokių fundamentalių palaikymų eurui doleriui nėra, dėl to bet kokį pakilimą naudoti tam, kad užeiti į short pozicijas. Pirmiausia, tai 3,175, 3,200, stop lossas turėtų būti virš 3,215, o pelno tikslas reikėtų statyti bent jau 1:1 pelno nuostolio santykių. Jeigu Amerikai išeitų geros naujienos ateinančią savaitę, greičiausiai euro dolerio poroje mes pamatysime jau kainą 1,300. Na, euro dolerio smukimas turėtų iš tikrųjų turėtų neigiamai pradėti po truputėlį veikti ir amerikietiškų akcijų indeksą, kadangi bendrai, jeigu tik tais Europos centrinis bankas pakalbės apie papildomus monetarinius stimulus, tai reiškia, tai bus vienas iš tokių veiksmų, kurio bus skatinama euro dolerio smukimas, tai yra euro smukimas prieš Amerikos dolerį. Na, europiečiai norint, sakykime, pasiekti savo infliacijos augimo tikslus, turėtų euras būti gerokai pigesnis negu kad yra dabar. Na ir tas pigus euras iš tikrųjų duotų neigiamą efektą amerikietiškam akcijom, amerikietiškų akcijų indeksam, kadangi importuojami produktai Amerikoje taptų pigesni, na, o tas importuojamų produktų pigimas lemtų visų kainų aplamai pigimą, tai yra infliacijos mažėjimą irgi taip pat Amerikoje. Tai iš tikrųjų neigiamai veiktų amerikietiškas akcijas, na ir jau amerikietiškų akcijų indeksas S&P 500 jau buvo pasiekęs $2,000 ribą, na ir dabar pirkti amerikietiškas akcijų indeksą S&P 500, na, būtų tiesiog dabartiniu metu jau tai nebebūtų labai protingas sprendimas, dėl to reikėtų ieškoti pardavimo pozicijų. Jeigu tik tais Amerika
Amerikos darbo rinkos rezultatai išeitų geresni, tai lūkesčiai dėl to, kad amerikiečiai didins palūkanų normas anksčiau negu prognozuojama ir pigių pinigų epocha baigėsi, vis labiau didės ir tai spaus amerikietiškas akcijas žemyn. Dėl to dabartiniu metu ieškočiau tik pardavimo pozicijų S&P 500 indekse. Tai tiek svarbiausių pozicijų ateinančią savaitę. Linkiu visiems sėkmingos prekybinės savaitės.